Sveiki visi, RetroSorgas su jumis ir eilinė radinių serija. Praeitą savaitę vėlgi pririnkau labai nemažai, tai pabandysiu visus greitai parodyti. Taigi šitą visą krūvelę rasta toj vietoj, kur sveriami daiktai. Tai ji man daug nekainavo, apie 1 eurą, nes ten kilogramas te kainuoja eurą. Kažkur dėžutė atsėjo, sakykim, 10 centų. O todėl, kad čia tik tai dėžutė ir tėra, žaidimui tai nėra. Bet man tai visai tiks, nes kartais aš sukomplektuoju pilną žaidimą, nes turiu žaidimų be dėžučių ir dėžučių be žaidimų. Tai man visą tai tinka. Arba šitas vienintelis buvo su žaidimu. Kiti tik dėžutės. Ir dar porą gavau žaidimų parduotuvėje, kadangi pas juos buvo sudėti žaidimai be ir šitie buvo be disko, tai man jas tiesiog padovanojo. Kadangi čia yra vokiškos versijos, tai man jie visai tinka. Sekantis. Šitą pirkau parduotuvėje, šito neturėjau. Čia yra RPG žaidimas. Keliolika eurų kainavo. Eisi mano kolekcija. Šitą irgi pirkau. Jas beros visus turėjau, galbūt upgrade'as buvo. Gal dėl knygutės, gal dėl pačios dėžutės. Yra gan dažni žaidimai, išskyrus pirmą. Čia tikrai nesunku rasti. Nieko ypatingo. O šitas gal kažkiek vertas dėmesio fightingas. Bet jis irgi nėra brangus. 6 eurų kainą matot. Arba šitą radau. 5 eurus kainavo, kas tikrai yra pigu. Čia yra 3 Crash Bandicoot žaidimai. O tai va vienas ant kito sumauti. Šiaip kažkur apie 15 eurų kainuoja man. Pavyko už 5 rasti ir aš neturėjau jo savo kolekcijai, tai manau labai geras priedas. Toliau žaidimai rasti pagal skelbimus, tai tokius imu tik tuos, kurių neturiu. Tai va šitas eisi mano kolekcija. Drakengardo antra dalis. Šiek tiek brangokas. Bet tarp didžiausi brangus. Žvejyba. Kažkiek retok. 10 eurų kainavo. Šitas turbūt knygutės upgrade'as buvo, nes berods jį turėjau. Bet porą eurų. Šitą irgi turėjau viršelio variaciją. Ar pagaliau, kuo džiaugiuosi, pagaliau radau Rezidentą Steelbox'e. Angliška versija. Steelbox'as skiriasi tuo, kad jame yra mini gaidas. Tai va, jo dar neturėjau. Na, tiesiog nepavyko manio pigiai rasti. Tai pigiai ir neradau. 20 eurų mokėjau. Toliau Firewire. Čia irgi papildomų bukletėlių pridėta. Dėžutė palūžus, bet nebėda, lengva pakeisti. Ir Red Faction'as irgi. Turėjau be knygutės. Ar turėsiu su. Tai dar šitą irgi radau parduotuvę, jo neturėjau. Čia kaip ir iš wrestling'o serijos, nors iš viršelio nepasakysi, atrodo kaip lenktynės. Dar porą žaidimų rastų pagal skelbimus. Jie tikrai brangoki ir retoki. Tai Gradius penkta dalis. Kainavo, nežinau, apie 30 eurų. Ir Steel Dragon X'as. Keliolika eurų.
Šiaip šmopsai viena brangiausių serijų, galim pasakyti, ant PlayStation 2. Sunku rasti ir brangiai kainuoja. Pirma dalis tokia. Kągi, pereikit prie antros dalies. Knockout Kingsai. DT Racer'is. Damages Palace Golfas Combat Aces Phoenix'o ja, dar sakiau internete, bet pas jį labai daug vokiškų versijų buvo. Žaidimai buvo pigus, bet tikrai labai prastos kokybės. Praktiškai visi vokiško regiono. Dėl ko aš jos įsisakiau. Tai va, Deutschland Suchte Superstar. Jo, vokiškas Terminatoris. Transvoldas. Šitas atkeliavo net iš Australijos. Pagal šitą ženkliuką galima suprasti. Šone irgi specifinis. H-reitingo ženkliukas. Va, matot. Australijos vėliavėlė. Čia Home Alone su vokišku pavadinimu. Čia irgi pagal multiką vokiško regiono. Čia vokiški LMA menedžeriai, va tai vadinasi. BDFL. Ir iš diskas. Prastos kokybės, labai čia supiltas, sulytas. Nežinau, kiek to tiks. Kol geresnė rasiu. RC Revenge Pro, irgi vokiškas. Vėl landiškas yra spalvota nugarėlė. Vokiškas balta. Scooby-Doo serija. Šito neturėjau. Ir vokiški Simsai. Toliau parduotuvėje pirkti. Šis žaidimas yra visiškai naujas. Sentel Games. Tai yra kažkiek retokas. Pagaliau įsigijau Silent Hill'ą. Mačiau Lietuvoje daug kas turi, man niekam nepavykdavo pigiai rasti. Dabar radau naują supakuotą. Ir paskutinis Soul Divide, irgi supakuotas, bet čia iš tų supakavimų, kur be oficialios PlayStation juostutės. Tai nežinau, kiek jisai tikras, bet panašu, kad naujas. Šitas irgi gana retas ir brangus žaidimas. Na, toliau. PlayStation'ai, šitą radau, aišku, čia ne originalas, bet radau tarp sveriamų daiktų, tai dėžutė ne originalinė, nežinau, paimu. Šitas irgi ne originalus, bet kažkoks viršelis anime tipo įdomu pasidarė, paimu. Šitas 5 eurus kainavo. Pasirodė gan įdomus turėtų būti. Toliau rasta Kenas. Porą eurų te kainavo. Ir Tomb Raider'is. Ir parduotuvėje pirktas Resident Survivor. Labai neblogos kokybės, dėžutė nesulūžus. Instrukcijos irgi idealios, visi bukletai yra, diskas irgi veikia. Tai va. Na ir pabaigai norėčiau parodyti šiek tiek kitokius radinius. Tai štai toks pultelis, nežinau nuo ko, nes pajungimas labai keistas. Tikrai nežinau nuo ko, jis kažkokio pultelio imitacija. Galbūt kažkada išsiaiškinsiu. Ir labai įdomų dalyką, kuris netiesiogiai, bet
bet visgi susijęs su kompiuteriniais žaidimais. Tai yra Hero Quest, stalo žaidimas. Na, vaikystėje aš jį žaisdavau iš pradžių, aš pamenu, ant ZX Spectrum'o, paskui ant Amigos, o dabar pavyko rasti stalo žaidimą. Tai jis man kelia šiokių tokių prisiminimų. Pačią dangčią yra instrukcija, kaip pasidaryti baldus. Pas žaidimas, kaip ir visi stalo žaidimai, vyksta ant lentos. Čia yra sukonstruojamas požemis. Tai turėtų būti kiekvieną kartą skirtingas. Pagal tam tikras taisyklės darant. O viduje tokia sienelė, greičiau kaip instrukcija ar dekoracija kalinga. Čiame žaidime įsirenka vieną iš keturių herojų ir visi jie turi skirtingas savybės. Aišku, biški bardakas. Instrukcija gaila olandiška. Čia yra irgi instrukcija, turinys. Čia matomai kažką tai reikia užsirašyti ant šitų lapukų. Štai pačiam žaidime va tokios figūrėlės priešų įsistato. Skeletonas su dalgiu. Čia kažkoks tai dvarfas matyti. Orkas. Tokie baldai pasistato. Na, tikrai šitą žaidimą išmėgdavau žaisti kompiuterio. Dabar bus puikus priedas. Dar nebandžiau. Štai skrinutė tokia. Bet būtinai reiks pabandyti. Tokius kauliukus reikia mesti. Kaukoliukais. Tai tiek šį kartą, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki.